ES padeda Lietuvai tvarkyti Rusijos federacijos piliečių tranzitą tarp Kaliningrado srities ir kitų Rusijos federacijos dalių. Padengia visas papildomas išlaidas, susijusias su supaprastinto tranzito schemos įgyvendinimu. Viena iš prevencinių priemonių, skirtų užtikrinti saugų supaprastinto Kaliningrado tranzito schemos funkcionavimą, tai kasdieniniai valstybės sienos apsaugos tarnybos sraigtasparnių skrydžiai virš geležinkelio ruožo Kena-Kybartai. Mes turim tokią išskirtinę funkciją Lietuvoje kaip Kaliningrado tranzitas arba specialioji tranzito schema. Ir mes stebim eismą iš Rusijos, iš Baltarusijos į Kaliningrado sritį. Daugiausiai, žinoma, traukiniai. Tam tikros tarnybos sprendžia dėl traukinių palydos pagal turimą informaciją, kur gali būti išlaipinti asmenys arba kroviniai. Todėl mes kartu su daugiausiai su operatyvinėmis tarnybomis dirbame tą darbą. Aviacijos rinktinė pasinaudojusi maždaug 7 milijonų 800 tūkstančių litų išorės sienų fondo 2009 metų programos parama, tris sraigtasparnius aprūpino papildomą įrangą skrydžiams naktį su termovizorinėmis ir dieninėmis kameromis. Taip pat įsigyta įranga, kuri reikalinga atlikti evakuacijos, gelbėjimo ir gaisro gesinimo darbams, jei tranzitinėme traukinėje įvyktų nelaimė. Pagal išorės sienų fondo daugiametę 2007-2013 metų metinę 2009 programą aviacijos rinktinė įsigijo modernios technikos, skirtos specialiosios tranzito schemos saugumo užtikrinimui. Tai gaisro gesinimo įranga, medicininė įranga bei moderni infraraudonųjų spindulių ir dienos kamera, tai stebėjimo sistema. Aviacijos rinktinės pareigūnai priima ekskursijas ir interaktyviai pristato mokiniams išorės sienų fondo lėšomis įsigytą vaizdo stebėjimo sistemą, naudojama tranzitinių traukinių stebėjimui ir kitą specialią įrangą. Paliko labai gerus įspūdžius, sužinojom iš tikro labai daug naujo, ko tikrai nežinojome. Net, gal kai kurie net nežinojom iš viso, kad yra tokia įstaiga. Iš tikro būtų labai įdomu toliau žinoti visą veiklą. Moksleiviai galėjo iš arti susipažinti su visa įranga, ją išbandyti bei galėjo stebėti ir vykusią sraigtasparnių pilotų treniruotę. Ekskursijos svarbą mato ir mokytoja Oksana Cimnickaitė. Vaikams, aš manau, tai toks tiesioginis prisilietimas prie rinktinės veiklos, prie funkcijų, iš tikrųjų turės didelę naudą ateityje, renkantis galbūt ir profesiją kai kam. Vidaus reikalų ministerijos įgyvendinamas ES išorės sienų fondo 2009 metų programos priemonių įgyvendinimo viešinimo projektas finansuojamas išorės sienų fondo lėšomis.